šiandien giliau grįžkime dienų. Aš gi dabar fotografuosiu. Nuotikas. Jis razgono. Gerai, važiuok! Nevažiuok, Вентилятор еще. Ну что? Смогу сделать. Нет, это вообще. Нельзя его пить. Пила ее. Банкет потерял. Su telefonu geriausiai fotografuoti. Važiuok! Užgesa! Ne, didras smūgis buvo. Ne. Nebuvo, sakai? Buvo. Ei, čia jau negerai. Davai. Viską ištraukės. Visi išlipo. Kur kalbėjo? Kur suolė? Va. Kabinga, tu traukis. Kabinga. Karabinas yra, nėra, ja. Karabinas duokit, reikia. Karabina, kas turi? Bliot. Išjung telefoną. Niekas žibas užsirė. Tai čia gerai baigėsi. Net nakusas, gal kapas duris. Nutrūka, nutrūka. Jo trūka. Nutrūka, kur laikas. Ištik buvo, viskas nebėra. Viskas Paimsiu, palakys. Vasu karabiną. Turbūt nedarėjai. Karabiną reikia. Va, yra. Reikia dar. Variklis nedirba. Aš jiek dirba. Negali. Gubliuoj. Tenai oras. Oras. O! Karabinas, ja. Sutkelia. Va čia tai blogai. Matėjai, nutrūko. Vos nenuskendam, blėt. Nutrūko, matėjai? Kas? Tenais, ar kas? Tai buvo pasileidę. Išjungi. Neimk telefoną. Krutėlė, išsimk ir viskas. Varėk, trauk. Ištiko, tik tai negrai. Išlėto. Thank you.
Pasitraukite į šonus visi. Į šonus. Į temkį išlieką ant sulėtintojo. Traukite, sėkite. Gazo! Atgal pavažiuok ir gazo. Dar viena mašina. Gervės reikia. Gervės reikia. Varyk, pasivaryk. Ta, taip, kiši čia. Ne. Rankam neištrauksim, palauk. Ne, čia be šansų. Palauk, pasalgi, to jau tai yra priekis galas. Tuo, Arūnas, atvažiuos į gervę. Gervė, blėt, gervė ant žvyro neišlaikys. Ne, aš išsigando, tėt žmogus, išsigando. Blėt, Aurė, varykit gervę. Atvaro, Arūnas. Va. Užstatyt ant džipui. Na dabar jau nebenuplaučiu. Ne. Jis tai taip ant dugnas. Kažkas dirbo po apasį. Telefą kur padėjai? Kur telefas? Oras kur guliuoja. Gerai. Dirba jau filmai. Ten iš sintuvas. Kur? Jis orai svaro. Ne, tu barbalai. Sako geriau už jo, kad jį įprilaikys. Šituos įsidėk į vidą. Aš tau įmensiu. Atbulom pavaryk. Arūnai, sėsk ant durinės. Reikia pažiūrėti. Eina. Va, neveikia. Patempi. Viskas! Patempi dabar iškiriai. Patempi dabar, ištraukti papildom. Patempi dabar į save. Jum! Neveikia. Aš jau patrauksiu mažiai. Niekas antros nenutiks. Suspaus. Nepatraukė. Kas nors iš galų sukabinkit. Pasitraukit nuo trosą. Traukia, viskas gerai. Tu pats nebeidži gerai. Laikyk gervę. Čiut. Давай!
Arūnai, gervės vyla.